Dönüm Jaga. Ne bilsin bana bir şey. XK. Mesela toksine blogos modeliu pasakyčiau. 5 litrų varikliukas, čia kaip darim XFR. Tik tai, kad čia yra be superchargerių, paprastas. Ir esmė, kad įmeta variklio čeką, kai užvedam. Žodžiu, čia dabar kiek įsiaiškinam, ką, kada, kaip, kas vyksta, kodėl. Tai, nu, aišku, kodėl tai dar nesiaiškinau normaliai. Žodžiu, einam į gyvus parametrus. Susirandam reilos lygį. Na ir žiūrim, žodžiu, atsiverčiam čia grafą Monte Cristo. Užsivedam. Kaip matom, jisai sukelia slėgį aukštai, palaiko, palaiko, palaiko ir tada leidžia žemyn. Tai čia viskas kaip ir normalu. Tik tai, kad jo darbinis slėgis yra ne mažiau 2000 kpa, žodžiu, ten, o čia nukrito mažiau. Ir kai tai padirba, padirba. Esmė, kad kaip matot, jisai po biškį kyla, vat. Pakilo. Bet buvo mažiau nei 2000 ir išmetė iš karto restricted power, žodžiu, reikalą, negerai. Tai dabar ir čia, nu, esmė, kad nesigazuoja normaliai ir netraukia ir panašiai, limp mode, taip sakant. Kai matot, slėgis kažkaip, nu, tai, vat, kyla, kyla, esmė, kad dabar, vat, jau yra virš 2000 visada. Kai užkuri, reiškia, kai nukrenta jisai tą grafą, jisai kažkaip, tai, vat, atsistato po kiek laiko į tas savo normas, bet pavėluoja, reiškia. Na, žodžiu, dabar einam, nutrinam klaidelę. Klaidos nėra. Nu, klaida tai ten yra per žemas kūros lėgis, tai čia net nėra ką rodyti, sakyčiau. Einam į tos pačius kūro slėgio parametrus, tą reilo, taip sakant. Grafas ir dabar užvedam. Sukyla slėgis. Ir, žodžiu, kaip esmėtame, kaip variklis gauna krovos, jisai kažkaip sukelia tą slėgį, tai dabar krenta. Nukrito tai, kad jis nebūtų žemas, aš vairą tiesiog pasukinėjau. Jisai palaiko tą virš 2000. Laiko, palaiko. Ir esmė, kad jis per šitą laiką, kol aš sukinėjau, jisai atsistatinėja tą savo slėgį. Ir kaip matau, dabar jau iš karto nukrito, bet nukrito ne mažiau 2000. Tai dabar viskas normaliai, nedega joks čekas. Nu, taip sakant, klaida neįsimėti. Tai esmėtame, kad jisai atsistatinėja tą slėgį jau tuo metu, kai kad ir ką tu darytum, tu prasme, kad ir ką variklis darytum, ar tu važiuotum, ten gazuotum, esmė, kad tas kažkas, tai vat būtent pavėluotai atsistato į vietą. Tai žodžiu, vat tiek vat mes išnagrinėjom šito viso reikalo ir dabar viskas, žodžiu, normaliai dabar ir važiuoja normaliai, viskas normaliai, žodžiu, niekad neįsimeta šitą klaidą. Kai va tai va, žodžiu, tarkim, nu, pasukinio į tą vairą arba galima gazuoti, ten irgi tada, kai gazuoja, tas slėgis pakyla tuo metu ir, žodžiu, esmė, kad tas minimalus nepasidaro ir neįmeta klaidos. Žodžiu, tik tai va tokia va ir yra problemėlė, jeigu, aišku, kiekvieną kartą užvedus pasukinėtumėm vairą 10 sekundžių, tai tada niekad mum klaidos ir neišmestų, važinėtumėm laimingai, ilgai ir smagiai. Tai va, spręsim šitą dalykėlį, bet spręsim kitą dieną, nes dabar biškai jau vėlu. Ir dar esmė, kad čia jau buvo jisai visur varytas į Jaguarą ir į kitus, žodžiu, reikalus, ar Jaguarą, ir dar kažkur, tai, nu, žodžiu, bent jau porą vietų, tai tikrai rimtų. Tai vienu žodžiu, man čia taip atvarė, čia biškiai man baisu, kad aš neįspręsiu šitos problemus, ta prasme, jau jeigu jie neįsprendė, bet kartu ir visai įdomu čia, kaip čia kas. Nu, esmė tame jo, tai žiūrėsim, tikėsimės kažką, tai galbūt rasim. Aišku, perspėjau iš karto, kad galiu tikrai neras, nes, nu, ta prasme, aš toks pat žmogus kaip ir tie kiti buvo meistrai. Beje, diagnostika, tai va, mano yra Launch X431 Pro 3. Čia laužta versija, realiai, čia planšetė mano, nusipirkau tik taip tas šudukas. Gavusi, pirkau šitą ir kompaktą nulaužto versiją, įsirašiau čia viską ir viskas veikia. Na, taip sutavo, kad čia turim mes XF'ą su tokiu pačiu varikliu, tik tai superchargeris, tai, žodžiu, kaip tik mum puikiai bus nusiskaityti duomenis, pažiūrėti, koks turi būti slėgis. Tai, žodžiu, tiesiog užvedam ir žiūrim, kaip čia tas slėgis vaikščio, ir reiškia, mes žinosim, kaip jis turi vaikščio, nes tas su chargeriu ar be chargeriu, tai kurų slėgiai turi bent jau panašiai būti. Įsivaizduoju, kad taip pat, nes purkštukai atrodo tie patys ir panašiai siurbliai. Čia, aišku, pradžia panaši. Užkyla, pasilaiko ir krenta. Bet anas nukrenta žemiau 2000, o šitas
5,5. Ir anas kyla į viršų paskui, kai supranti, nukrenta, o šitas netgi biškai pakrenta žemyn. Esmė, kad jo kažkas susliego tikrai, nu, ryškiai negerai ten. Na, o XF keičiam pusašius, kadangi biškai jau atsiradęs laisvumas iš granatų. Magnaflow bakeliai, kaip matau, tai čia nevelto jisai taip skamba smagiai. Pagaliau iškrapštėjim tuos pusašius, čia kaip matom, yra šiek tiek korozijos. O čia taip jau gan nemažai skaitosi. Ir esmė, kad labai fainai čia buvo taip įsėdę jie. Šiek tiek toksai keistas dalykas ar pastebėjimas, tai kai vyruose mašinuose čia nelabai patenka vanduo, ta prasme, nu ir ši čia žiūrint, va čia kaip ir tokia sandarinimo vieta gaunasi. Ir neturėtų patektas vanduo, bet va kažkaip patenka. Ir paskui jau, aišku, korozija vyksta. Bet kitose mašinose būna, kad ištraukia, nu tiksliau atsukia ir įsitraukia, po puikiausiai nieko nebūna, sausa, gražus rėgis, tiksliau šlicai ir žodžiu. Aišku, čia jeigu cepaliuko būtų užtepta normaliai, arba, nu, žodžiu, piršto kokio, ar kažkokio tai yra reikalo, tai tada būtų žymiai buvę geriau, bet iš gamyklos nieko neužtepa. Tai žodžiu, išvalysim šį čia. Tuos šlicus, žiūrėsim, kad įsimautų normaliai tas naujas pusašis. Ir tada turėtų viskas būti gerai sekantį kartą, jeigu toksai bus. Na, bet šito variklio garsiukas, tai turbūt vienas geriausių, kokį esu girdėjęs. Taigi, ką mes čia išsiaiškinom gerų, nu, tai iki galo, aišku, dar neišsiaiškinom nieko. Bet dabar palyginimas, jeigu su tuo XCF-u, tai aišku, aukštas lygis, kad čia jo nukrenta iki virš 5000, o šito nukrenta mažiau 1000, mažiau 2000 tiksliau, ir toksai ant laisvų apsukų būna. Tai tas dalykas, paskui toliau aukštos lygio kuro pompos, taip sakant, darbas, kiek jinai laiko, nu žodžiu, kiek jinai siunčia kuro į tą reilą. Tai gaunasi, kad šito siunčia laisvai stovint apie 30 laipsnių čia, nu esmė, kad žodžiu 30, o mūsų šito siunčia 60 laisvų ir vis tiek slėgis yra žemesnis negu kad XF-o. Tai manau reiškia, kad kažkur tai dinksta slėgis arba pompa nesukelia jo, nesugeba sukelti prasme tais pačiais ten laipsniais, arba kažkur tai jisai dinksta tas slėgis. Tai vienas dalykas, kad ta pompa kaip ir dirba labiau, o slėgis reilė yra mažesnis. Tai iš esmės, žodžiu, nežinau kaip čia kas kodėl, bet va taip yra, žodžiu. Tai pas šitą gaunasi dabar, jeigu užveda mašiną. Taigi matom tas sukilus lygis, pompa laiko, numetė jau tą savo iš viso dabar nepompuoja. Lygis krenta, atsi lietai krenta už tai, kad daug kuro nereikia varikliui, kai laisvų apsukų. Ir va, žodžiu, kai nukrito iki kažkiek, jisai pykšt ir sustojo. Bet esmė, kad jisai sustojo čia žymiai žemiau negu XF-u. Ir po biškį čia, kai matom, kyla. O šitas po biškį irgi kyla. Ir kuo šitas, nu, taip prasme, kuo šitas daugiau kyla, tuo daugiau kyla ir kuro slėgis sistemoje. Čia labai nežymiai, bet čia realiai labai nedaug ir reikia, kad jisai sukiltų, taip prasme, žymiau. Tai esmė, kad slėgis, kodėl čia atsistatosi į vietą, tai už tai, kad kuro, nu, ta pompa, žodžiu, aukštų slėgių, na, šiek tiek duoda daugiau kuro į tą reilą ir už tai sukyla tas slėgis. Tai kodėl, vat, klausimas, na, iš karto neduoda daugiau. Bet vėlgi kitas klausimas yra, kodėl 60, taip sakant, jau jinai laipsnių ten dirba ant laisvų apsukų, kai XF-o dirba tik 30 ir sukelia žymiai didesnį slėgį. Tai va, žodžiu, esmė, kad tada variantai arba pompus tos lievus aukštos slėgio, arba kažkur tai pro šoną šiaip nuteka kažkoks tai yra gal, kaip čia pasakyti, nu, į šoną, kur nuleidžia tą slėgį nereikalingą ten, tarkim, reilo. Jeigu toks yra voštuvas, gal tas voštuvas, pavyzdžiui, keuras praleidžia ir tada gaunasi, kad mums slėgio nesukelia reilė tokio, kokio reikia.
Ir būtų čia labai faina, jeigu toks dalykas būtų kažkoks tai. Žodžiu, jis dabar įsivaryti į vidų, apsardyti, paieškoti, kur kas ten sistemui gali tą slėgį pradangint. Galbūt aukštos slėgių siurblius išimsim, pažiūrėsim, panagrinėsim, kaip ten jie atrodo. Nors jie ir buvo keisti, purkštukai keisti, siurbliai keisti, kuro bakas keistas, kuro bakės siurbliukas keistas. Neaišku, ar kuro filtras keistas, tai tą irgi pažiūrėsim, ar yra kuro filtras. Nu, turi būti, aišku, kažkur kuro filtras, tai tą realiai iškart galim užsakyti naują, čia pakeisti, tikrai nepamaišys. Ir, žodžiu, jau. Pradėsim dabar kažką žiūrėti jau ne elektroniškai. Dar kažkodėl tai jo akumas per naktį numirė iki visiškų lavonų, nežinau kodėl. Ar čia aš buvau palikęs kažką, nors šiaip nebuvau, viskas išjungta lempus ten. Bet vat kažkodėl jisai, žodžiu, lavonas buvo akumas visiškai nulis, ta prasme, konkrečiai kažkas iškraudinėjo tą akumą. Tai klausimas, ar čia taip jau anksčiau iškraudinėjo ar ne, bet man neminėjau tokio dalyko, tai spėjau, kad neiškraudinėdavau. Žodžiu, įdomus dalykas irgi. Aišku, čia variantas, kad gali būti kažkas su elektra, ten koks variklio kompas, kaip, pavyzdžiui, jeigu Aras nustatė, kad variklio kompą reikia keisti. Bet jie negarantuoja, kad jį pakeitų, susitvarkys. Nu tai, žodžiu. Dar vienas dalykas dabar, kai būna pasakiuojam vairą, ten jeigu tik užkūrus, tai tada gaunasi slėgis sukyla ir neišmeta tos klaidos, taip sakant, ir paskui viskas gerai, kiek atsimenat, jau sakiau ir žiūrėjom. Tai dabar toliau dar vienas dalykas, būtent tos aukštos slėgio kuro pompos, ar jinai ten va būtent tą ir sukelia realės slėgį, galima dar taip įsitikinti, taip tą vairą pabandom pasukiot. Nu ir jo, žiūrėjau, tamsesnė linija yra tos kuro pompos, šviesesnė yra reilo slėgis. Reiškia, jinai nu, kai šoka va čia staigiai, tai reiškia, daugiau to kuro paduoda ir už tai sukyla slėgis. Kadangi to kuro nėra, kad ten labai reikalautų baisiai, tai už tai po lieto nukrenta už tai, kad, nu, ta prasme, reilės lygis susidaręs jis po biškį, ta prasme, per purkštukus išeina. Nėra, kad taip, kad jau kai jam nustoja duoti daugiau, tai iš karto ir pasidaro mažai slėgių, nes nu, jis tiesiog nėra kur jam dėtis, tai jis po biškį nuslėgsta per purkštukus į variklį. Tai žodžiu, jo, gaunasi, jeigu sukuojam tą vairą, tai jisai vat ir duoda ten daugiau slėgių. Tai nežinau, čia greičiausiai variklio kompė yra taip numatyta, kad jisai vat kažkodėl tai tą slėgį sukeltų, kai vairą pasukam. Čia nėra su kažkuo susiję, manau tikrai tik tai, kad va toks sprendimo būdas kvailas gali būti padarytas, kad išvengtos klaidos. Nu, čia žodžiu, ne sprendimas, bet tiesiog toks įdomus dalykas. Vis tiek dar tas pats klausimas, kodėl 60 laipsnių ten, taip sakant, jinai dirba, kai ant XFO dirba tik 30. Ir šiaip, nu, logiška, kad 60, jeigu dirba ant laisvų, tai gazo nuspaudus, kiek jinai turi dirbti, kad normaliai užtektų kurų. Tai jo, esmė, kad dar vienas variantas, kurį sugalvoju, tai čia yra gaunas šitam variklį iš abiejų pusių, dvi tos aukštos slėgio pompos. Ir tas pompas spaudo velinėliai tokie. Ir tie velinėliai turi tokius kumštelius, man atrodo, trys kumšteliai. O gal net du variantai buvo, gal su dviem kumšteliais ir trim, nu esmė, kad jo. Ir logiškai mąstant, jeigu tie kumšteliai, pavyzdžiui, nudyla, tai jie mažiau nuspaudžia tą pompą ir automatiškai mažiau nuspaudžia, mažiau ją spaudo, mažiau jinai kuro paduoda ir galbūt už tai jinai ir dirba didesniu, taip sakant, pajėgumu, kad kompensuotą reikalą ir kadangi, nu, jau čia stipriai, tai tas gaunasi, neatstoja vienas kito žodžio ir už tai tas lygis nesigauna normalus. Tai vat, išsimsim tas pompas, pažiūrėsim, kaip atrodo tie kumšteliai. Taigi atjungim kuro žarną, čia yra tik tai viena ateinanti kuro žarna, nėra grįžtamų į baką jokio, tiesiog čia pasiima, kiek reikia tos pompus ir viskas. Tai esmė, kad atjungėmės ir labai keistas dalykas, nu, čia slėgis, aišku, turėjo būti slėgis čia kažkoks, nes tas magistralinis sirbliukas žemų slėgio atpompuoja kurą iki aukšto slėgio kuro sirblių, tai čia turėjo būti kažkoks slėgis, bet kadangi, nu, šiaip, skystis yra nesuspaudžiamas, tai atjungiam, tai turi tik tai pirst ten, žodžiu, staigiai ir nusileidžia tas lygis. O čia atjungiau, tai kaip kokio garo mašinoje, tik taip oras, vos benzo ten ir viskas. Tai prasme, belekiek oro. Tai vat man tas labai keistas dalykas, gali būt, kad čia, taip sakant, tas tie aukštos lygios ir bliai vakumą ten daro, tik tai ir bando patraukti tą kurą ten per prievartą, nežinau.
Esmė, kad pažiūrėsim, atsijungsim nuo bako tą paduodamą, aš čia pažiūrėsim, ar tas vamzdelis gal netyčia užsikišė kažkas čia jame, nors čia, aišku, mažai šansų, bet visko gali būti. Toliau pabandysim šitą irgi atsijungti, ten, kur į siurblius eina pažiūrėti, ar ten lengvai prateka irgi. Ir ką toliau bandysim mes padaryti. Dar degimą jungsim, pažiūrėsim, ar čia paduoda normaliai kurvo, taip sakant, šiukšlė normalia, viską tvarkingai. Na ir iki čia atrodo, kad tikrai kurą atpumpuoja normaliai, nes čia jau kiek bakelių privarė, porą kartų degimą buvau jungęs. Ir šiaip žiūrėjau ir slėgį sudaro, nu, esmė, kad čia tikrai turėtų būti gerai šitoje vietoje. Iki čia, tai dabar pažiūrėsim dar nuo čia iki aukštos slėgio pompų. Biškį sumelavau, čia vienoje pusėje stovė bus ir bleiti aukštos slėgio. Žodžiu, vieną išsėmėm, tai visas šiaip, tu prasme, vizualiai. Nu, čia vizualiai nelabai, kad čia ką pamatysi, bet esmė, kad vis tiek jau jie buvo keisti, tai turėtų jie pagal idėją būti geri. Bet žiūrėjau dabar tą ir kolpokėlį ten, žodžiu, kuris spaudo. Ir šitas, žodžiu, viskas čia kaip ir gražu. Tai net nežinau, ką čia daugiau. Dabar šitoje vietoje taip, tai viena, dar reikės gal išsiimti, pažiūrėti. Taigi įdomų dalyką sužinojau dar apie šitą variklį, nu kur čia su tom kuro pompom. Esmė, kad užkūrus atjungiau vieną kuro pompą, nu sakau, pažiūrėsiu, gal nieks nepasikeičia, kurią nors atjungus, tai reiškia, kad ten neteina signalas. Nes šiaip žiūrėjau pompų ten varžus, ten tos pačios, kurio ateina tie laidai. Ir žodžiu, nu, esmė, kad visos, tiksliau abi tos pompos aukštos slėgių yra arba vienodai geros, arba vienodai blogos, nu tai greičiausiai geros. Tai vienu žodžiu, galbūt iš kompo signalas net atjungiau vieną fiškutę, tada net girdėjosi, kaip nutilo tą vieną pompą ir per kompą žiūrėjau taip pat parametrus. Tai vienu žodžiu, biškį pakrito kuro slėgis, tada iš karto ta viena likus pompa dakėlė vėl atgal tą slėgį. Ir ten, taip sakant, jau iš 60 pasitarė 70 ten tų degree, ten žodžiu, nu laipsniais, ten tais, kur rašo darbą pompos ir vėl atkilo žodžiu slėgis į tą pačią vietą. Tada pajungiau, nieks nepasikeitė, užgesinau, užkūrio vėl abi dirbt pradėjau, tada kitą atjungiau vieną. Ir, taip sakant, lygiai tas pats pasidarė, pakrito žemyn, tada vėl pakilo į viršų, tą vieną dirbantį atstatė. Tada sumaščiau abi atjungti. Jungiau abi ir vis tiek mašina dirba. Taip sakant, jau aukšto slėgio nekelia, nukrin nusileido slėgis, kaip jau išpurškė purkštukai. Ir reiškia, dirbo ant žemų slėgio siurblių. Tai kaip paprastas benzas, taip sakant. Tai vienas žodžiu, nu, šiaip toksai vat, įdomumas, kad ir ant žemų slėgio avarinių režimų, reiškia, variklis gali dirbti. Ir netgi važiuoja, gazuojasi, ta prasme. Nu, ten, aišku, nelakščiau, šis nevažiavau, tik tai, kad gazą nuspaudė, tai apsukas kelią. Aišku, avarinis režimas įsijungęs, ten rodo ir traukos nebus geros. Bet jo, įdomiai. O dabar toliau, žodžiu, pažiūrėjau, kad saugiklinė čia taip įdomiai. Realiai, nu, esmė, kad turi būti dangtis saugiklinės, kaip, nu, kaip anusų mašinų realiai būna, nebent salone. O čia nebuvo jokio dangčio. Ir matosi, kad turi būti, bet jo nebuvo. Tai man iš karto klausimas, gal netyčia drėgmės čia pateko ir kažkas kažkur kažkaip. Taigi, žodžiu, tą saugiklinę įsilūkštenau. Dar prieš tai variklio kompų fiškę buvo numovęs, kur eina į variklį, čia visi laidai, čia tos anos nelabai išeina išmauti, čia daug nusardyt, žodžiu, palikau ramybėj. Tai iš esmės viskas ten gerai. O šit čia dabar prasardžiau ir dar visai nedaug čia prasardžiau, bet vienas toksai man įdomus dalykėlis. Šit čia pažiūrėjus, galbūt galite įmatyti, kad yra va čia va taip tie kontaktai, nu taip sakant, korozija tokia matosi, baltumas. Ir čia va eina į šitą saugiklį, kur čia kažkokio stipraus maitinimo galimai variklio kompų. Tai vienu žodžiu, esmė, kad dabar nusimsime šitą viršų plasmasės čia, išsimsim saugiklius viską. Ir tada pažiūrėsim, kiek ten to blogumo yra, ten tos korozijos, gal jinai čia labai negerai padarius kažką, tai gerų kontaktų, pavyzdžiui, kompas variklių negauna ir galbūt dėl to kažkas ir negerai yra. Na žodžiu, bet kokiu atveju, tai čia buvo labai negerai, nes drėgmės gavo. Na ir galime matyti keliose vietose tą koroziją, tai čia vat kaip ir didžiausias tas toks šaltinis jos, tas kontaktas, pliusas, ar čia, nu jo, greičiausiai. Toliau ši čia realytės kažkurios, nu, kažką neįkur daro, nežinau, čia ką, reiktų schemą bandyti, gal įsitraukti dar. Nors iš esmės, bet kokia atveju, kai matom, yra čia tos korozijos,
Tai net nelabai verta čia ką žvejoti, jeigu ne, nebūtų tokia vat, sumuštinio pavidalo padaryta, kur nelabai išardysi, arba tai, kitaip sakant, užsiknisi, kol išardysi, tai galima būtų perlituot, bet žodžiu, kadangi čia nėra tokia, tai labai nemalonus reikalas čia nėra. Iš esmės geriausia būtų kitą gauti ir reiks skambinti klientui, sakyti, kad bet kokiu atveju reikia kitos saugiklinės, nes čia nieko gero ir kad būtų su dangčiu. Šiaip galvojant mano galva, kaip ir nelabai čia galėtų taip, nu, įtakoti ar čia arba taip, arba taip, arba ne. Bet, nežinau, čia einagi visokiai ir siurbliukų valdymai ir taip toliau, maitinimai, kompų maitinimas ir panašiai, čia viskas, visi maitinimai eina. Tai gali būti, visko gali būti, ta elektra, tai kosmosas ten įrėmėma. Ypač man tai, žodžiu, aš čia tik tai kiek logiškai sugebu išmastyti. O elektroj, žodžiu, taip lengvai logiškai nesumastysi pats, nu, ta prasme, aš realiai jokios teorijos elektros neturiu ten, ta prasme, čia viską, ką žinau, tai tik tai logiškai išmastau, tai įsivaizduokit, jeigu aš logiškai išmastau, tai turėčiau išmastyti, kaip veikia visi komponentai pats ten ir, ta prasme, nes aš jokios teorijos neturiu, jokios nei prisiskaitęs, nei mokęsęs, nieko su elektro, tai, žodžiu, man čia kaip... Kai yra daugiau kažkas, negu kad matau, kad čia jau negerai, tai jau aš realiai nesigaudau. Tik aišku, kai reikia, tai jau domiesi ir kažką tai išsiaiškini, bet iš esmės stengiuosi su elektra labai, labai stipriai, supranti, nedraugaut, nes jinai užknisa. Elektra užknisa bent jau mane. Aišku, elektrikai, kas jau kai gaudosi normaliai, tai tada jau ten kaip ir plus minus viskas aišku, čia tik atsiki laiduką į laiduką ir viskas ok, bet realiai būna visokių daugiau variantų, mikrokontroleris, koks nors parėjęs ten dabar ir užsiknis ten, sužinau, arba koks ten man geriausia, kai keno laidas, koks tai ten keno valdoma, kai būna kur nors kažkur tai pasitrumpinęs ten vieno ten žodžiu, o tas kenas eina per visus ten, per tarkim webastą ten radiją, ten koks, nežinau, ten stiprintuvas, CD keitiklis, lempos, viskas per tą patį keną ten žodžiu sujungta ir kažkur tai vieno ten įrenginio tas kenas užsitrumpino, tarkim. Jis nieks neveikia, nei radija, viskas duriniuoja, ten lempos mirksi ir taip toliau, va, tokio visokio variantai. Ir dabar tu ras, kurioje vietoje jis ten yra. Tai žodžiu, va, man dėl to ta elektra šiaip nepatinka. Ir beje, dėl išsikrovusio akumo, kaip ir ta saugiklinė pilnai paaiškina visą reikalą, kažkas kažkur trumpina. Ir už tai iškrauna akumą, tik tai va, reiks paskambinti ir paklausti irgi, ar buvo tas iškrovimo akumo problema, ar išsikraudinėjau. Taigi įdėjom kitą saugiklinę, šiaip jau aš nededu daug vilčių, kad čia padėjau, nes nu taip kaip ir būtų per paprasta atrodo, nors aišku čia biškiai buvo to knisimusi, nu vienu žodžiu. Bet vis tiek pabandysim, pažiūrėsim, gal taip netyčia susitvarkė. Dabar šaltą užkūriau, tai šaltas vis tiek apsukas palaikė ir būtų visai spėjęs užkiltas lėgis, taip kad neaišku, ar čia gerai ar ne. Tiesiog paaiškės pažiūrėjus parametrus, arba jeigu užgesinčiau ir užkurčiau. Bet aš žiūriu, iš karto noriu pažiūrėti parametrus, kokius rodo. Taip, ir reilos lėgis. Opa! 3,5. Anksčiau būdavo apie 2,5 maksimum. Tai čia palauk, jeigu aš neklystu, ne, apie 5, man atrodo, būdavo XF-o. Bet vis tiek, tai yra tikrai daugiau negu pirmai. Gerai, pažiūrim duty cycle. Tai jeigu čia dabar reiškiasi būtų irgi jisai susitvarkęs, tai čia jau pločiau šikno žandais, tai susirietęs. Ką rodo? 60 vis tiek. Nu, pagal tuos... Šitų 60 tai nelabai man patiktų, bet kas čia žino, galbūt čia vėlgi galimybė yra, kad su chargeriu, be chargeriu yra skirtumas šitam dalyke, kompas skirtingai kažką reguliuoja, žodžiu. Nu, iš esmės tai ką, gerai, tai mes žiūrim šitus parametrus, mums šitie parametrai yra įdomus ir dabar ką gesinam ir už kurią žiūrim. Žiūrim, kaip čia ties lėgiai suvaikščios. Tikėkimės, nenukris tas reilus lėgis žemiau 2000, kaip pirmai nukrisdavau. Opa, nukrito iki 3029, opa. Tai arba viskas gerai, arba jisai dar tiek nepašilęs, kad numestų apsukas taip, kaip pašilęs būna numeta. Na ir pilnai pašilęs,
regis pakrito kuro ir man kažkaip įtarimas kyla, kad čia dabar vėl grįšim prie tos pačios problemos. Pabandom užkurti ir bus matyti. Nurodyk, ką moki. Būk geras berniukas. Nu, nukrito žemiau. Man atrodo, tas pats Birkinas čia. Šiek tiek pasiskaitinėjom apie aukštus lygio kurų sistemas, kaip veikia, kas nuo ko priklauso. Na ir yra toks niuansas, kad aukštus lygio kurų pompas turi spaudyti sinchronizuotai su variklio kompu, kad taip sakant, būtent tuo metu paspaudus, kad kompas tiek patiduotų ten tos pompos duty cycle ir tai būtų sukeliamas didžiausias lygis, mažiausiai dirbant pompai. O kuro pompų velenėlį suka grandinį, kuri sukasi nuo veleno. Taigi yra šansai, kad tarkim šoko grandinį. Žodžiu, dabar mūsų misija yra pasitikrinti to velenėlio mietką, ar jinai stovi ten, kur reikia. Čia yra toksai specialus įrankis tam, bet mes jo neturim. Tai žiūrėsim iš akies, kadangi per dantį tik tai galima nepataikyti, tai tikrai matysis. Na ir užsikaišiavus veleną, čia turėtų atsistoti viskas į vietą, bet stovi ne taip, ne panašiai, nes čia pagal tai pažiūrėjus paveiksliukį turi žiūrėti tą papuką skersai tą įpjovą, o čia žiūri šonu. Tai jau negerai ir labai tikėtina, kad čia ir yra problema. Nusėmėm mažąjį karterį ir radom dovanėlę. Dar iš pradžių nelabai supratau, kas čia yra, bet mes prie to dar grįšim. Pažiūrėjau savo XFR'o video ir pamačiau, kad ta dovanėlė tai yra tepimo taškas apatiniai grandiniai. Čia jau galim matyti klikutį to tepimo taško. Ir žiūrint į jį, matosi tokį dantukų įspaudai, tai aišku, kad jisai pakliuvo po grandinę ir dėl to jinai prašoko. Ir gavome jaguaro dalis čia, jebokštis aišku priekinis, kadangi priklauso keist. Ir tas purkštukas legendinis, kai matom, jisai šiek tiek yra kitoks, nu realiai kitoks, tai kad yra čia tas napukas toks. Grinai čia kaip kad apsaugot nuo grandinės, kad grandinė neužkabintų šito snapuko, tai matomai jaguaras suprato, kad čia biški yra pavojinga arba teko kelis kartų susidūrti su tokiu reikalu ir patobulino šitą detalę. Aišku, keista, kodėl pats jaguaras nenustatė to gedimo, žodžiu, pasiūlė variklio kompą keisti. Bet žodžiu, esmė, kad jo, viskas fainai, tai bandysim, nu ką čia bandysim, surinksim viską ir žiūrėsim kaip yra, bet čia praktiškai garantas, kad viskas bus gerai. Ir štai įdėjom. Panašu, kad viskas bus ok. Na va, surinkom viską, pašildėm variklį ir galim dabar pažiūrėti tiksliai, kaip ten su tuo slėgiu, ar bus gerai ar negerai. Klaidų nėra. Na ir mums įdomus du parametrai, fuel rail pressure ir high pressure fuel supply pump duration, tai čia žodžiu jos, taip sakant, kaip duty cycle, nu, ta prasme, kiek jinai stipriai dirba, tai žiūrim, kaip dabar bus. O turėtų būti pagal XFR'ą, kur žiūrėjau, tai 30 duty cycle, taip sakant, o railos lygis apie 5 štukos, ten ant šalto didesnės, man atrodo, būna railos lygis. Na vienas žodžiu. Tai pažiūrim, kaip dabar bus. Sukilo. Krenta. Ir pirmai nukrisdavo žemiau 2000, kaip mes visi puikiai žinom. Puiku, iki virš 3000. 25, net iki 30 nepasiekė. Ir to lygis laikosi, netgi vos dar pakrito, anksčiau nukrisdavo ir taip užkyldavo šiaip netai, bet jau klaidą išmesdavo, kad žodžius lygio per mažai. Tai viskas susitvarkė, puikų mėnesį.